Šiandien Lietuvoje užfiksuota daugiau nei 1800 naujų susirgimų COVID-19 koronavirusu ir mirė dar 3 žmonės. Ir apie antrąją stiprinamąją dozę nuo koronaviruso specialistai ragina pagalvoti labiau jau rudenį ir apskritai apie rekomendaciją visiems skiepytis stiprinamąją dozę. Kol kas rimtų tikslių rekomendacijų nėra, tad apie situaciją dabar kalbėsime su virusologu profesoriumi Sauliumi Čaplinsku. Labą dieną. Labą dieną. Kaip jūs dabar apibūdintumėte tą situaciją, kuri yra Lietuvoje, kalbant apie koronavirusą? Nes, na, štai atrodo didesnis skaičius, 1800, bet čia greičiausiai tiesiog po savaitgalio daugiau jų užregistruojama. Visai teisingai, nuolat tai būna, mes tai pavadinom jau praeitais metais dar antrąjį, trečiąjį fenomenų. Bet reikia atkreipti dėmesį, kad vis tik tai kas antras testas yra teigiamas. Ir Pasaulio sveikatos organizacija jau seniai ragino šalis ir perspėjo, kad sumažėjus testavimo apimtims negalima tikėtis, kad tai ir yra tie realūs skaičiai atspindintis viruso plitimo. Realiai nuo 5 iki 10 kartų galbūt gali būti daugiau užsikrečiančių žmonių šiuo metu. Na ir iš esmės iš kitos pusės situaciją galima būtų apibūdinti, kad ir toliau yra tas pats laukimas. Ir toliau Lietuvoje bandoma reaktyviai, o ne proaktyviai reaguoti į situaciją ir užbėgti įvykim už akių. Neseniai buvau išsakęs tokią mintį, kad tarsi atrodo taip, kad pas mus pradėjo jau degti, tiksliau smilkt, sakysim, vienas namo kampas, o toliau sakoma, kad viskas tvarkoja, mes pasiruošėm, turim protokolus, turim nupirkę šlangas pajėgęs, kurios galės užgesinti namą, kai jis jau pradės degti atvirą liepsną. Tai man situacija primena va tokį, jeigu alegoriją, jeigu sulygint, sakysim, su gaisru. Bet visada buvo kalbama, kad reikia testuoti, nes tai yra geriausia prevencija. Dabar tikrai žmonės atlieka testus jau tuomet, kai dažniausiai pajaučia simptomus arba tiesiog turi kažkur vykti ir tas testas yra reikalingas. Tai jeigu kol kas nebus skubama, kaip manote, tada tas ruduo tikrai įsiplieks gaisras? Kol kas nėra pagrindo manyti priešingai. Nes dabar vasara, kai dauguma žmonių esam atviram ore, kai mažesnė tikimybė būtent prikvepuota viruso infekcinė dozė būnant atviram ore, o ne uždaroji prastai vėdinamai patalpoj, tai dabar kaip tik reiktų dėti visas pastangas, kad jūs užsiminėte apie testavimą. Žiūrėkit, jau bendrosios praktikos gydytojai kelia klausimą, kad kodėl žmogus atlikęs antigeno greitai testą, jausdamas netgi simptomus ir gaudęs teigiamą testo rezultatą, kodėl dar turi eiti, sakysim, į gydymo įstaigą ir platinti ten virusą. Iš kitos pusės toliau kartais nepagristi naratyvai skamba. Na, pavyzdžiui, kad atseit testas nepatikimas. Nieko panašaus. Jeigu jis yra teigiamas, tai jisai tikrai jau bus labai patikimas. Toliau, kalbant apie diagnostiką, operatyvios epidemiologinės diagnostikos. Kaip nebuvo, taip nėra iki šiol. Aš turiu menį, žiūrėkit, kiek jau arti 2000 diagnozuota žmonių, o kur jie užsikrėtė? Ar jie tarpusavį susiję tie užsikrėtimo atvejai? Ar yra protrūkiai? Buvo kalbama, kad kurortuose koncentruojasi šiek tiek didesni susirgimai. Buvo kalbama apie Palangą, pavyzdžiui, ir netgi Druskininkus, kurortuose, kur žmonės atostogavo. Tai čia tas pats, kas skambėtų, kad kosmose. Tai natūralu, kad žmonės ten atostogavo, bet jeigu, sakysim, Druskininkuose, tai kur? Ar konkrečiam spa? Ar konkrečiam, sakysim, naktiniam klube, ar dar kur nors. Iš kitos pusės puikiai žinom, kad virusas ypač turi palankias sąlygas, kur plis sveikatos priežiūros įstaigose, globos įstaigose. Ir ypač sveikatos priežiūros įstaigoje gerai kauniečiai pirmieji parodė iniciatyvą, kad pradėjo dalint kaukės ateinantiems į sveikatos priežiūros įstaigą žmonėms, nes ateina ten kas. Ateina dažniausiai sergantys žmonės, kurie gali atnešti virusą ir paskleis kitiems. Ar gali būti, kad dabar jau tie, kurie žmonės susirga ir tikrai nemažai susirga ne po pirmą kartą, kad dauguma mes nebeturime imuniteto, nes pavyzdžiui, ta stiprinamąją dozę tikrai jau prieš ilgą laiką žmonės skiepijosi? Absoliuti tiesa. Deja, kai kam susiformavo galbūt tokia nuomonė, kad jeigu jau persirgo, ypač pirmos bangos metu arba pasiskiepijo ir ypač pasiskiepijo, jeigu trim netgi skiepo dozėm gavo tą pirmąją sustiprinančią dozę, tai jau galėtų nebesisaugot. Bet čia ir yra bėda, kad šitas virusas yra įgyjęs tokią savybę, kad iš visų koronaviruso variantų dabar omikrono BA5 variantas yra pats blogiausias, nes jis labai greitai plinta ir galbūt netgi plinta tokių greičių kaip ir tymų, sakysim, virusas, gal greičiau netgi už vėjaraupius, o jeigu
jeigu prisimint, kad neskiepyti žmonės, tai praktiškai kos ne kiekvienas yra persirgęs tymų virusu. Kitaip sakant, šitas virusas dabar įgijo tokias savybės, kad kam pavyko išvengti užsikrėtimo ir sirgimo pirmų bangos metu, tai maža tikimybė, kad pavyks išvengti jo dabar. Ir apskritai kalbant apie tas vakcinas, na, kalbama, kad galbūt rudenį jau reikės daugiau pagalvoti apie platesnį ratą žmonių, kuriems reikėtų antros sustiprinamosios dozės, bet apie pačias vakcinas kol kas nėra labai daug kalbama. Ar jau rudenį tos vakcinos bus modifikuotos, būtent pritaikytos naujam virusui, mutavusiam virusui? Jeigu jos ir bus pritaikytos, tai greičiausiai jos bus pritaikytos tam pirmiesiems omikrono variantams. O dabar tai geriau. Taip, o dabar jau kitas, bet tai geriau negu, sakysim, tam Vuhano variantui. Deja, yra bandomos vakcinos, bet kol kas na, nėra dar paskutinėse bandymo stadijose ir teikiančių vilčių vakcinų, kurios na, skatintų į antikūnių formavimąsi nosies gleiviniai, purškiamos vakcinos, į nosį purškiamos vakcinos. Bet jeigu pavyktų sukurti tokią vakciną, tada jinai apsaugotų nuo ko? Nuo užsikrėtimo infekciją. Dabar visos vakcinos, kurios yra, vienaip ar kitaip modifikuojamos.